Sveiki, čia kovinio sporto laida Bušido ringas. Ačiū, kad esate su mumis. Mes tęsime mūsų laidą ir kviečiame visus persikelti į Vilniaus Siemens arenoje įvykusį KOK Classic 3 turnyrą ir stebėti dar vieną mūsų neparodytą kovą iš šio turnyro. Jaunasis talentas Dominikas Dirgstys ir jo priešininkas Linas Andrijauskas. Žiūrime. O dabar pristatome Dominikas Dirgstys, tai kovotojas iš Klaipėdos, Muay Thai imperija sporto klubo. Ir Linas Andrijauskas iš Marijampolės sporto klubas remeris. Na, tokie du tikrai įdomus kovotojai. Dominikas Dirgstys spaudos konferencijoje gana taip drąsiai pasakė, kad jis yra jaunoji karta ir Linui Andrijauskui laikas trauktis, kad jisai dega didesnė pergalė nugalėti. Na, vėlgi čia toks buvo psichologinis galbūt žaidimas daugiau. Na, kągi, pristatėm abu kovotojus. Ringo referi Zenonas Budraitis, dvikova pagal KOK taisyklės, 3 raundai po 2 minutės. Na, ir tikrai du lygiai verčiai varžovai, kova turėtų būti tikrai labai įdomi. Lyga viršijo ir ūgio, ir patirtim, ir, sakykime, savo techniką ir panašus dėl to, kad abu taip pat dalyvauna ir Muay Thai varžybose, ir matom iš karto peina į klinčią Dominikas, nors ir toje vietoje būtent ir Linas, jis turi stiprioji pusėje būtent klinčas. Ir jie sustinka pirmą kartą galbūt pagal Kokiai ką, vienas taisyklės, o pagal Muay Thai, aš manau, kad jie gal buvo prieš tai jau susitikę ir vienas su kitu pasigalinėja. Kita vertus, kovojant Kokiai turnyre, net jei tu kovoji daug Muay Thai turnyruose, taisyklės turi prisitaikyti prie Kokiai taisyklių. Būtent čia kovotėms ėjusi klinčą, ringo referis iš karto juos išskiria. Ir beveik baigėsi pertraukai skirtas laikas, pirmasis raundas, Linas Andrijauskas prieš Dominiką Dirgstį. Apylygis pirmasis raundas, kaip ir Donatas minėjo, galbūt nežymi persvara Dominiko rankose, tačiau dar liko du raundai, per kurios kovotojai gali atsimti prarastus taškus. Na ir tiek ir Linas, tiek ir Dominikas jaučiasi labai užtikrinti šioje kovoje. Matome laisvumą ir pas vieną, ir pas kitą kovotoją. Ir įdomi Dominiko taktika ir iš tikrųjų ilgos rankos ir laisvumas duoda laisvai judėti ir pasiekti tikslo. Nors Linas irgi tiksliai atsako į atakas būtent Dominiko. Matom, šiame raunde Dominikas galbūt labiau užsėmęs ringo vidurį, labiau galbūt stengiasi spausti savo priešininką ir tokie gana pavojingi aukšti smūgiai kojomis, tačiau Linas iš karto atsako tokiu pat smūgiu. Ir ko gero turbūt labai svarbu, ar ne, kada priešininkas atlieka kažkoje kombinaciją ir smūgį, toks principinis dalykas atsakyti to pačiu ir tai parodyti, kad ja, viskas ok. Tai yra provokacija, yra, sakykime, kontrataka, bet tai gal daugiau būtų provokacija, sakykime, tai gal nereikėtų pasiduoti provokaciją, daugiau žaisti taktiškai. Ir be abejo, kovoje pasirinka kiekvienas treneris su sportininku, sakykime, taktiką. Ir jeigu taktikos sportininkas laikosi, tas, kuris laikosi, daugiausiai ir laimi. Tai ir klauso trenerio, dėl to, kad treneriui iš šono labiau matosi, kas gerai, kas blogai. Tai faktiškai galiu sakyti iš savo patirties, kad laimė sportininkas tas, kuris moka klausyti trenerio ir moka kovoti taip pagal nustatytą taktiką iš anksčiau. Tai be abejo, matome dviejų mokyklų, tai būtent sporto klubo remeris ir Muay Thai imperija trenerio taktikas paruoštas ir iš tikrųjų dviejų stiprių mokyklų kova ir be abejo matom labai energingą antrą raundą, kaip jokio polisio, nei vienos sekundės. Na ką, ir trečiasis raundas, abu kovotai pilni energijos, atrodo, kad pirmų dviejų raundų net nebuvo, čia vėlgi, ko gero, labai svarbu geras fizinis pasiruošimas.
Tai be abejo, ribas buvo geras fizinis pasiruošimas ir prasidėjo trečias raundas ir žino būdų, kad liko nedaug ir, ir reikia laimėti kovą ir trečią raundas krauno kovotai pilnai, netaupo savęs ir tai, ką mes matome, būdų kovotai pilni energijos ir Dominiko Viksnio šitas prasisukimas pavojingas smūgis ir jis jau nekartą pademonstravo, kad šitų smūgių gali sukrėsti varžovą. Ir jis tikrai spūdingai jį atlieka, gerai paruošė ir paslėpė tą smūgį, o Linas be abejo jį pamatė, pamatė ir matome biškai greitesnį šitoje vietoje būtent Dominikas ir man atrodo gal kaip ir kalbėjome pradžioje gal per daug numetė svorio būtent Linas šiai kovai ir gal dėl to nespėjo atsistatyti, bet Nu, žinant Liną ir matant prieš tai jo kovas, jisai greitesnis jose būna, šio vietoje kažko biškį suvėluoja, sakykim, bet neatiduoda nei vienos pozicijos, pademonstruoja tą pačią savo jėgą, ryštą kovai, o Dominikas iš tikrųjų bando apžaisti, va, tiksliai pataiko, vėl tą užslėpė smūgį, kaip minėjom, bet vėl atsirevenšuoja vienu smūgiu būtent Linas ir kova tiesiama. Na, vyksta kova taškas į tašką, būtent tam ir yra visa teisėjų kolegija, kurie labai atidžiai stebi kovą ir netgi atrodo, kad vienas iš kovotojų kitam atlieka daug smūgių, galbūt šie smūgiai atliekami į pirštinės arba besiginant. Tai lieka paskutinės 10 sekundžių ir kovotojai paskutinės 10 sekundžių gavo signalą, pradeda visą atiduoti savo energiją, jeigu nesusikabino, iš tikrųjų būna labai įspūdingos tos sekundės. Baigėsi, baigėsi kovai skirtas laikas ir belieka laukti teisėjų sprendimo. Na kągi, gerbiami žiūrovai, laukiame teisėjų verdikto. Dominikas Dirkštys pilnai užtikrinta savo pergalę, kelia ranką į viršų. Ir netrukus skelbsime teisėjų verdiktą. Visgi teisėjai turėjo darbo iš tikrųjų suskaičiuoti kiekvieną šių kovotojų tašką, nes tik ko gero nedidelę persvarą galima išaiškinti šios kovos nugalėtoje. Ne, abejo, Dominikas tikėjo savo pergalę, bet manau, kad tikrai buvo lygi kova, abudu kovotojai verti pergalės, bet verdiktas teisėjom. Teisėjų sprendimu, Dominikas Dirkštys švenčia pergalę, tikrai pelnytą pergalę, na, o Linui Andrijauskui galbūt Donatai, kaip ir minėjot, galbūt šiek tiek koja pakišo svorio metimas. Ja, nors Linas Andrijauskui iš tikrųjų pademonstravo gražią kovą, efektingą kovą, tai buvo pilygi kova, bet keliais taškais teisėjai nusprendė, kad laimėjo Dominikas ir gal buvo greitesnis, gal buvo kovoje taktika geresnė parengta būtent trenerio, bet lygaverčiai kovaržovai, be abejo, sveikiname Dominiką su pergaliu. Gerbimi mūsų laidos žiūrovai, tiek mūsų laidoje šią savaitę. Prieš atsisveikinant, noriu papasakoti dar keletą naujienų. Viena iš jų tai yra tai, jog gruodžio 12 dieną įvyks Kok Classic 4 turnyras. Apie šį turnyrą daugiau informacijos mes be abejonės pateiksime mūsų laidose, taip pat ir mūsų oficialiuose svetainėse BUSHIDO.LT ir KokFights.com. Šis turnyras vyks, kiek suprantam, pagal dabartinę situaciją be žiūrovų, tačiau tiesioginę transliaciją jūs galėsite matyti mūsų oficialioje platformoje KokFights.tv. Taip pat karštus reportažus parengsime ir mūsų laidoje Bušido ringas. Taip pat dar viena labai gera žinia Lietuvai ir visiems Lietuvos kovinių menų gerbėjams yra ta, jog į Lietuvą atkeliauja pasaulinis kovinių menų kanalas Prime Fight HD. 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę jūs galėsite stebėti tai, kas susiję su koviniais menais. Tai yra tiesioginės transliacijos iš žymiausių pasaulio kovinių turnyrų. Tai yra interviu su legendomis, dokumentiniai filmai, realybė šou, viskas, kas susiję su koviniais menais. Kavienas, boksas, karate, MMA, bušido ir visi kiti koviniai menai bus sutelkti į vieną vietą. Jau greitai daugelio kabelinių televizijų paketuose, taip kad klausite savo kabelinės televizijos operatoriaus, kaip jūs galite pasinerti į kovinių menų pasaulį. Mes labai džiaugiamės, kad pasaulinis kanalas Prime Fight HD pasirašė bendradarbiavimo sutartį su Lietuvos Bušido federacija, taigi per šį televizijos kanalą tiesiogiai galėsite stebėti ir Lietuvos didžiosiose arenose vykstančius turnyrus MMA Bushido, KOK, K1 ir profesionalų boksą. Taigi šią savaitę tiek naujienų, atsisveikiname su jumis iki kitos laidos. Ate! Sarah
Bushkaitis, we need to fight. Let's show the best fight, you know. We and you are good fighters. Let's do it. I want this belt. We need to fight. We need to show around the world the best fight. Let's do it.